Kaip Vintedai sakė, kad yra turgus, tai mes esam turgus grožio salonams. Kuris renginys jūsų yra didžiausias pagal lankytojų skaičių? Knygų mugė vienareikšmiškai. Kiek žmonių aplanko? Praeitais metais suskaičiavom 64 tūkstančius. Tai Evostate yra nekilnojamo turto investicijų agregatorius. Aš galvoju, kad mūsų projektą šitas atveda į keisčiausias vietas, ten, kur paprastai nepateks. Aštuoniolikos metų būdamas prisitraukė į pirmą investiciją, rizikos kapitalą, ne, ir jo. Kiek buvo to metų, kai pardavėjai? 20. Jeigu kalbant apie parodas, tai mes jų turime 15-16 per metus ir apie 300-400 renginių. Tie salonai, kurie yra įsitraukę ir pilnai naudoja visą sistemą, jų verslas mūsų duomenim auga bent 40%. Kiek vienas euras įdėtas į parodą duoda grąžos? 4. Jeigu dabar būtų mano vietoj, ko su norėtum savęs paklausti? Kada pradėti savo verslą, o kada nepradėti? Evo Estate yra registruota Estijoje. Taip. Kodėl? Pirmiausia, tai yra dėl mokesčių. Kokių esat turėjo, nežinau, kuriozinių situacijų? Ateina vienas iš dizainerių ir sako, aš dabar salę norėsiu šienų padengti arba sugalvojom dabar organizuoti žirgų parodą ir reikia iš kažkur gauti 300 tonų smėlio. Kaip man patinka kompanijos, kurios yra didelės, jiems gerai sekasi ir joje nieks nedirba. Kiek knygų perskaitė per metus? Bent 52. Kelintas jau žmogus mūsų laidoje perskaitė po 50 knygų per metus. Kas jums darosi? Kiek čia jūs žmonių galite sutalpinti šitą salę? 2000. Egidijus Dragūnas planuoja iki 5000 gruodžio mėnesį, gal daugiau. Labai sunkus klausimas, gal kažkokį lengvesnį klausimą galėtum užduoti.